Pirmadienį Alytuje paminėtos 97-osios Lietuvos valstybės atkūrimo metinės. Šventinių renginių maratonas prasidėjo 12 val. Angelų sargų bažnyčioje. Vėliau vyko iškilmingas minėjimas prie Laisvės angelo. Meninę kompoziciją parodė Putinų gimnazijos moksleiviai. Mėly, gerbiami leitiškiai, beveik prieš 100 metų iškilus mūsų tautos sūnus paskelbė pasauliui ir Lietuvai, kad esame laisvi ir nepriklausomi. Bet trapi ta mūsų nepriklausomybė šių dienų akivaizdoje, kai šiuo metu Ukrainos padangę tamdo šūvių dūmai, raketos, kai valstybės viduje nešvaria politika bandoma paveikti kiekvieną iš mūsų, paveikti mūsų mąstymą ir pabudinti pačius juodžiausius jausmus. Manau, ir esu įsitikinęs, kad esame vieningi ir išliksime stiprus tiek dvasiškai, tiek fiziškai. Ir tikrai apginsime Lietuvos nepriklausomybę. Kai būna sunku, prisiminkime. 18 metais iškilius didvyrius, kurie paskelbė nepriklausomybę. Prisiminkime tuos sūnus ir sesės, kurie paukojo savo gyvybės, kurie paguldė galvą už Lietuvos nepriklausomybę su Lietuvos Respublikos nepriklausomybės gimtadienius. Prie Laisvės angelo padėtos gėlės. Renginys tęsėsi Alytaus miesto teatro didžiojoje salėje. Čia surinktas nemokamas koncertas, kuriame dalyvavo Alytaus Dixielendas, miestelėnai Aistė Pilipaitė, šokių studija Elemana, romansų atlikėjų grupė Randevu iš Kauno. Šventės, kaip žydėjimas vyšas, kad skubėkim gyventi. Vėliau parodytas režisierių Jono Ohmano, Vinco Ruginio ir Marko Johnstono filmas Nematomas frontas. Filmas pasakoja apie Lietuvos partizanų judėjimą.